beribį dosnumą demonstruoja Vaidas Čepukaitis. Imk, Aronai, negi gaila. O, Čepukaitis, laisvas buvo, laisvas po krepšiu. Neskupas pasirodo ir Egidijus Dimša. Bet kaip sakė baba, gera širdėla, plika subinėla. Tadas Sedekerskis ima kamuolį po Egidijaus Dimšos. Žiaurios klaidos. Beje, Kaune yra trys didžiausios šventės – miesto gimtadienis, Kaziuko mūgė ir Milaknio dėjimas. Po visų iš jų miestas ūžia. Sistemomis tu turi sugalvoti, kaip įveikti tos dienos priešininką. Tai yra. Jei Petrauskas per rungtynes nekalba apie merginas, reiškia Robertas Petrauskas jau nekomentuoja krepšinį. Šios dienos rungtynių epizodai. Čia vienas, čia antras. Beje, bučiukas jums nuo Čeponio. Gražiai suklaidino Vaidas Čeponis. Kol komentatoriai seilėjasi, treneriai sunkiai telpa marškinius. Virginijus Šeškus protestuoja agresyviau už patį Vytautą Šustauską. Kas čia darosi ir šita techninė pražanga Virginijus Šeškus žiauriai nepatinka, dar nesu matęs. Tiek daug nevaldomų Šeškus emocijų. Ne viskas patinka ir Žydrūnui Urbonui. Pakartojama galbūt apsiramintų šiek tiek treneriai. Patirtį jauniems draugams išraiškingai dalina Darišas. Beje, pagaliau įminta paslaptis, kodėl Utenos arenoje sirgaliai nuolatos tokie užsivedę. Paaiškėjo, kas juos taip užveda. Tiesa, Vasilija Mitičius labai nemėgsta reklamų. Žiauriai nemėgsta. Galima buvo paieškoti ir kokių nors kitokių variantų. Taip, bet Deivisas, jisai gali pristabdyti varžovų gynėjus. Štai mažąjį Simuką pas auklėtoje Kazį palydėjo dėdė Artūras. Jo veido galbūt tą ir nori dabar pasakyti arbitrai Kazį Maksvyčinį. Nors šiaip Simukas drąsus berniukas, absoliutus eterio vilkas ir linkėjimų perdaimo asas. Arvidas sakė, Šikšnis jį pagirdė, tai aš noriu pagirti, šiandien labai gerai žaidė ir daug tritaškių primetė. Ačiū, Simai, tu taip pat labai gerai.